dalykai, apie kuriuos verta pagalvot ir, nu, ta prasme, kaip priimta informacija, kurią čia dabar aš suteiksiu. Visi šitie dalykai, kas matosi ant šaldytų tų filtrų, kaip čia tuos testus praeina, nepraeina. Viskas priklauso nuo gamintojo, kur pagamina, kada pagamina, su kokio medžiagom. Po metų gali būti kitaip, prieš metus irgi galėjo būti kitaip. Bet aš būtent vat, ką gavau, su kuo susipažinau, aš ta prasme nenusipirksiu 5 metus į priekį pagamintų filtrų skirtingų laikų ir skirtingose vietose ir neišeina ištestuoti jų visų. Tai taip sakant, tas, kas mano manimu čia dabar kažkuris filtras praeina arba nepraeina, tai nereiškia, kad po metų pratestaus aš lygiai tą patį pasakyčiau. Aišku, jeigu pasitaisys kažkoks gamintojas ir kažką geriau padarys, tai labai gerai. Nu, bet kokiu atveju informacija gera ir tikėkimės viskas eis tik tai gerin ir tie, kur dabar geri yra, tie ir bus geri. Iš karto kas tingi žiūrėti visą video, kaip čia ką testuojam kiekvieną filtrą, nors ir aš čia su santrauką padarysiu ir visų kiekvieno nerodysiu, tiesiog informaciją pagrindę. Bet esminė informacija, jeigu norit sužinoti, tai video aprašyme yra PDF failai ar kažkokie tai žodžių dalykai, kur yra visa informacija ir galima pasirinkti pagal tuos kriterijus nuo geriausio, blogiausio, pigiausio, brangiausio. Galima iš karto pamatyti tą informaciją, kurią nori. Galų gale dar padarysiu tokias kaip 3 lygių mano rekomendaciją, kur už dyką neimčiau filtro, galima naudoti filtrą ir naudosiu nuo šiol tik tokius filtrus. Tokios 3 bus kategorijos, kuriuose sumėsiu visus šitus filtrus ir, aiškiai, galėsit pasirinkti pagal mano nuomonę, jeigu kas norės. Taip pat dėl kategorijos galima naudot, pavyzdžiui, dabar galbūt puikiai veikiantys, viskas veiks gerai tais filtrais, bet ateity aš negaliu garantuoti, kad jie puikiai veiks ir toliau, todėl aš jų ir nedėjau į tuos, kad naudosiu nuo šiol. Reiškia, kažkokie dalykai man šiek tiek kelia galbūt abejonių ar panašiai. Taip pat pirkau kelis filtrus pasitikrinimui, kelis kito modelio filtrus, kad pasitikrinčiau, ar tikrai to gamintojo filtras padaro tai gerai arba atvirkščiai tai blogai. Ir buvo keli variantai, kad to pačio gamintojo vienas filtras viskas gerai su juo, o kitas filtras viskas blogai su juo. Todėl iš tikrųjų nemažai filtrų iškrito iš tos mano rekomendacijos, kur naudosiu nuo šiol. Nes jie reiškia vieną filtrą gerai padaro, kitą negerai padaro, tai man taip netinka. Atlikau testą dėl filtravimo pralaidumo, nedariau kažkokio, kiek jisai ten smulkiai išfiltruoja, nes nelabai mačiau prasmės. Realiai dabar galėčiau pasakyti, kad ne vienas nėra filtras, kurio medija būtų ten per daug pralaidi, ten visokiam šiukšlėm ar panašiai, nes nu nėra ant tiek ten, ta prasme, preciziškai svarbu, kad tą tepalą kaip naują ten išvarytų iš to filtro. Turi būti tam tikras pralaidumas, nes, ta prasme, net ir tepalas pats nepraeis, jeigu jisai bus ten bele kaip nepralaidus. Nu, esmė tame, kad jisai užsikištų labai greitai ir tada būtų žymiai daugiau problemų. Yra tam tikras smulkumas tų dalelių, smulkių visokių metalų, kuri nieko nereiškia varikliui ir nedidina jokio jo dilimo. Tai už tai aš jokio ten kažkokio nedariau testo, kad kuo jisai ten geriau profiltruoja, kuris čia ir panašiai. Jis tiesiog nemačiau prasmės, iš mano praktikos. 100 kartų labiau yra svarbu ta filtravimo medžiaga, medija, kokia jinai yra, kaip jinai išlaiko savybę savo, kaip jinai sukietėja, nesukietėja ir panašiai. Bet šito irgi labai sudėtinga būtų pratestuoti ir tiesiog nesugalvojau kaip. Tai testavau pralaidumą, o pralaidumas, jeigu jisai būtų labai mažas, tai ir pačios medijos kiekis reiškia greičiausiai mažas ir pati medija nepralaidi. Jeigu jinai nepralaidi, tai tada filtre gali atsidaryti virslėgio voštuvas ir tepalas eina per filtrą nefiltruotas. Tai vėlgi jau geriau, kad būtų pralaidesnis. Aišku, jis nedar būt keuras, nes filtras yra. Bet, nu va, žodžiu, už tai dariau pralaidumo testą, kad kiek jisai praleidžia tepalų per tam tikrą laiką. Ir toliau paskui pagal medijos plotą galima spręsti pralaidumo ir filtravimo tą santykį. Ir kuo daugiau medijos ploto, tuo jisai daugiau gali sugauti tų smulkių visokių dalelių, reiškia filtruot. Ir reiškia to mažiau šansų, kad atsidarys voštuvas ir jis tepalas nefiltruotas. Na, o filtre yra voštuvas čia, jo apačioj gaunasi. Ten viduje matosi spiroklytė, kur ta voštuvas, nu, tiesiog tas voštuvas iš kitos pusės. Ir čia reiškia, kai tepalo filtras yra užsikišęs, atsidaro šitas voštuvas. Ir tada, reiškia, tepalas eina per jį, nefiltruotas.
radau, kad vienų filtrų tas voštuvas yra žymiai sunkiau atsidaro, kitas žymiai lengviau. Jeigu jis per lengvai atsidaro, tai vėlgi jisai per anksti atsidaro, nefiltruoja, be reikalo. Taip pat tepalo pralaidumo testą dariau su vienu baru, reiškia vienas baras yra tepalo bake ir jisai pasiduoda per filtrą ir tada išeina. Kodėl vienas baras, už tai, kad šitas voštuvas reitinguotas buvo pagal specifikaciją šito modelio filtrų, nu tiksliau, čia ne tas, bet šitas visus. Tai vienas baras reiškia, tas voštuvas buvo reitinguotas. Ir jeigu puščiau daugiau, tada jis atsidarytų ir per jį eitų tepalas, kas vėlgi būtų neteisingas rezultatas, nes tiesiog ne per filtrą, ne per mediją praeitų tepalas. Tai už tai dariau tiesiog vieną barą. Na tai ir pradėkim viską nuo pradžių. Parodysiu, kaip aš kokį darau testą ir paskui tiesiog visų filtrų rezultatus. Taip pat, čia yra visi filtrai Starleto varikliui originaliai einantys. Tai tokie mažiukai gan. O šitas yra filtras tas, kurį dabar aš į Starletą visada dedu. Kodėl čia yra tie keli filtrai? Už tai, kad šitų gamintojų, nu kai kurių daugumos, tiesiog nebuvo šitų mažų filtrų. Ir kadangi aš vis tiek norėjau juos pratestuoti, tai už tai paėmiau tiesiog kaip antrą partiją šitų ir kaip kontrolinis variantas, į kurį galima, nu, pagal kurį galima sulyginti mažus ir šitus didesnius filtrus, tai va yra Bošas šitas, Bošas tas, jie yra tokie patys, tik tai, kad šitų elementas yra didesnis, tai reiškia, mes galėsim proporcingai žiūrėti lyginti su kitais filtrais. Meilė ir Blueprint paėmiau tiesiog, kad pasitikrint, ar jie yra visi vienodos kokybės visų modelių, nu tiesiog kitą modelį pabandžiau paimti. Ir čia buvo biškiai tokių nuostabų, kad pasirodo modelis skiriasi ir kokybė skiriasi. Taip pat paėmiau man ir Mahlės filtrą irgi šitų didesnių, bet jų neįtraukiau šitą testą, už tai, kad jie yra identiški su mažais. Taip pat čia ant kiekvienos dėžutės tepalo filtrų yra surašyta kaina. Kaina, tai kurią aš mokėjau ten su nuolaida, žodžiu, esmė, kad ta kaina jum nieko nereiškia, nes bet kokiam kitam modeliui kaina kita. Tai jūs žiūrėkit ne kaip į kainą, o kaip į kainos indeksą. Tiesiog reiškia, tas filtras kainuoja 2,3, tai jeigu šitas kainuoja 3,1, proporcingai tiek jisai yra brangesnis. Bet, na žodžiu, tiesiog kainos indeksas. Ir aišku, skirtingiem modeliam, tai tikrai gali skirtis kainos. Pavyzdžiui, gali būti vienam blueprintas pigesnis negu Denkermanas, kitam atvirkščiai. Ir su visais filtrais taip gali būti. Nes čia ir nuo modelio priklauso, ir nuo gamybos, nuo žodžiu, nuo visko. Bet vis tiek, niekad aišku nebus tokio skirtumo, kad bremsi brangesnis, ten 9 eurus kainuoja, o šitas va čia 2 eurus, tai matysis, ar tie, kur 5 kart brangesni, yra 5 kart geresni. Ir aišku, kartais yra verta sumokėti 5 kartus daugiau už dalyką, kur ten, žodžiu, jisai tiesiog atidirba savo. Bet kartais, ir gan dažnai, būna, kad galima nusipirkti lygiai tą patį, arba netgi kartais geriau, už žymiai pigiau. Tai čia irgi mes sėkmingai šitą atsakymą rasim. Taigi pirmas testo etapas yra atgalinio voštuvo sandarumas. Tai reiškia, filtre esantis voštuvas turi vieną pusę praleisti tepalą, kitą ne. Tam, kad užgesinus, nesubėgtų visas tepalas atgal į karterį ir nereiktų iš naujo užpompuoti tepimo sistemos kiekvieną kartą. Tai nulį pažymėti yra visiškai kiauri, kur prasipučia jie bugalus vienodai. Vienetų pažymėti yra, kur šiek tiek praleidžia, tai iš esmės nedaug ką keičia, vis tiek yra kiauri. Ir dvejetų pažymėti yra, kurie nepraleidžia. Ir aišku, čia yra naujų filtrų, kaip jisai panaudotas veiks, nieks nežino. Ir einame prie antro testo etapo. Vizuali filtrų apžiūra. Tai žiūrim, iš ko pagaminta, kaip atrodo, kur kokie ten galimi defektai ar panašiai. Panašumai su kitom firmom. Buvo atrasta daug skirtingų firmų, kurios gaminamos ten pat iš to pačio. Kaip pavyzdys, Italijoje pagaminti Tecneco ir Nishiboro. Magneti Marelis, Filtronas, Hengstas, Puro. Lygiai iš to pačio gaminami. Žiūrint ten iš visokių pažymėjimų, tai toj pačioj gamyklai irgi
Klausimas tik tai, ar nurodymas iš gamintojo gaminti iš to pačio tą patį, ar skiriasi jų užgaidos ir tarkim naudoja jie skirtingas medijas. Ta pati istorija su Denkerman, Hart ir Meile, kai kurių filtrų ir skiriasi kainos kardinaliai, nors yra identiški, kaip pavyzdžiui Hart kainos indeksas 2, o Meile kainos indeksas 5, tai vos net 3 kart brangiau už lygiai tą patį. Taip pat būtent dėl šitų skirtumų užsisakiau dar Meilės kitą modelį ir Hart kitą modelį, kad patvirtint, ar jie yra visi vienodi, ar kito modelio filtras kitur pagamintas. Man iš esmės jau labai daug abejonių kelia vien dėl to, kad tokį kainų skirtumai už tą pačią prekę, tai labai sugadina nuomonę apie tą gerą į gamintoją ir jau tu nežinai, ar jisai iš tikrųjų gerasis yra. Pats brangiausias tepalo filtras KN Performance'as. Galima su juo pravažiuoti 20 tūkstančių mylių, du kartus stipresnis, kad ir ką tai turėtų reikšti. Dar įdomus pastebėjimas, kad VIX firmos tepalo filtras nebūtinai yra tas pats. Vienas iš jų yra pagamintas Lenkijoje, lygiai tas pats kaip Filtonas, Zengstas ir taip toliau, o kitas pagamintas Meksikoje. Tai yra visiškai skirtingi gaminiai. Pereiname prie sekančio testo etapo. Taigi turime tokį testą, kur testuosim filtrų pralaidumą. Manau, samadėlkinis bakelis yra, kur spaudimą sukelt galim ir paduot po spaudimu skystį tepalą. Paduodam čia orą ir aišku, tokiu slėgiu paduoda į filtrą tepalą. Jį čia profiltruoja ir kiek filtras ten pristabdo, to prasme, ir matysim, kiek jisai pristabdo, nes reiškia tokį patį kiekį mes 3 litrus pumpuosim ir skaičiuosim, per kiek laiko jis supumpuoja. Pasibandėm kelis kartus su tuo pačiu filtru, tai ten, ta prasme, labai tiksliai realiai pasiskaičiuoja viskas, tai tikrai čia yra tikslus pakankamai dalykas. Taigi čia, žodžiu, paduodam orą, su zelteškė užfiksuojam, pasiduoda ir kyla, žodžiu, slėgis bake, kai jis jau nustoja kilti. Tai tada nuimam šitas replės ir pasiduoda, reiškia, iš karto tepalas visas be kažkokio atsilikimo, nes, nu, irgi, kad išvengt kažkokio netikslumo. Na ir žodžiu, parodysiu vieną filtrą, kaip čia viską padaro, kaip atrodo visas tas procesas to patikrinimo, ką aš čia dabar sakiau, darysim. Ir aišku, visų tiesiog nerodysiu, nefilmuosiu ir niekam neįdomu žiūrėti, kaip 25 filtrus lygiai taip pat testuoja. Tai tiesiog surašysim visą tą listą po to, kai visi jie bus čia ištestuoti ir eisim prie sekančio testo. Na ir štai turime rezultatus. Nežinau iš tikrųjų, kaip čia tas testas mano gavosi, ar čia labai jisai protingas ar nelabai, bet rezultatai žodžiu tokie. Vidutiniškai truko tuos 3 litrus perpumpot apie minutę laiko. Su oro slėgiu tai pasibandžiau vienaip ir kitaip, apsistojau ties vienu baru, visi filtrai daryti su vienu baru lygiai. Beje, prie filtro pavadinimo raidelį S reiškia, kad jisai mažas yra, kaip Starlet originaliai ant varkliuko. L raidelį reiškia, kad jisai yra didesnis, tokio pačio diametro, tik tai aukštesnis. X raidelį reiškia, kad jisai ne prie vieno netinka, tiesiog yra filtras kažkoks tai panašus, nes nebuvo tokio modelio, kaip norėjau. Arba tiesiog sugalvojau paimti kažkokį kitą dydį, kad pažiūrėt skirtumą. Na ir keliaujam prie kito testo etapo. Išardom ir žiūrim, kas juose viduje yra, iš kokių medžiagų jie suregsti, kuo skiriasi. Tie, kur sakiau, kad ten pat pagaminti iš vidaus, vėlgi pasimatys, ar jie tikrai lygiai tokie patys identiški, iš ko pagamintas vožtuvas, ar iš silikono, ar iš gumos, kaip užsandarintas korpusas. Visi tie dalykai, kurie nusako kokybę ir ilgaamžiškumą. Prieš pradedant nagrinėti visus filtrus, tai va čia, pavyzdžiui, turime dabar mes du visiškai skirtingus filtrus, manas ir metadorija. Kitaip sakant, šūdo krūva ir geras filtras. Tai ką mes atkreipsim dėmesį, čia žodžiu korpusai vienodi, pas dydis filtro vienodas, tai čia tiesiog čia apatinė spiruoklė, ant kurios sėdi filtras, tai čia tiesiog jos skiriasi, principas kuris geresnis, tai čia gali diskutuotinis klausimas, bet jos abi atlieka tą pačią funkciją. Tik tai, kad kaip matom, metadorijos filtras pats yra pats elementas žymiai mažesnis, tai tas spiruoklė, aišku, padeda jį pakelti aukščiau, kad tai kiltų iki šitos vietos, kur, nu, reiškia, jis atsirėmė. Toliau viena tas ta pati kapsulė filtro, tai čia, aišku, materiolo tankis ir kiek jo yra, tai mes išnagrinėsim sekančiam stepe.
Tada turime filtre vožtuvėlį, kuris reiškia, nu pavyzdžiui, užsikimša mūsų filtras, mes labai ilgai jo nekeičiam ir čia nepraeina, neprasiskverbia tepalas, kad galėtų per centrą išeiti jisai. Tai yra toksai kaip dalykas padarytas, kad vis tiek teptųsi variklis, reiškia, nenukristų tepalų slėgis, tai atsidaro čia vat vožtuvėlis. Pagal filtrų specifikaciją, tai jisai maždaug yra ties vienu baru. Atsidaro ir tada tepalas eina nefiltruotas, tiesiog kaip be filtrų. Tai jeigu ilgai nekeičiam filtrų, tai va tokį bairį pasidaro. Ir aišku, yra labai negerai. Čia vėlgi turim tokį patį vožtuvėlį. Šiaip vožtuvėliai kaip ir principas tas pats būtų. Pas mano, pavyzdžiui, yra čia gumelė sandarinimo, kad jisai sandariai užsidarytų. Čia nėra gumelės, tai jisai nėra, kad čia taip jau idealiai sandariai užsidaro. Tame problemos net nelabai aš ir matau, nes vis tiek kiek jis čia užsidaro, kiek tas metalas sandarina, vis tiek kažkokių dzindrų šiukštų nelabai praeis. Teoriškai manau, kad čia tikrai nėra didžiausia problema. Toliau turim diafragmą, kuri yra tam, kad negrįžtų tepalas atgal į karterį. Tai kaip sakant, kai šalta užveda mašiną, tai tikrai manau daug kas pastebėjo, kad tepalo lemputė kurį laiką dega ir kartais girdisi ir variklis ar ten grandinės, kažkas tai ten paklaksi, kol užsipumpuoja tepalas. Tai jeigu šitas vožtuvas idealiai veikia ir nepraleidžia tepalo atgal, tada mes po nakties užkūrę mašiną visiškai jokių garsų negirdim ir tepalo lemputė iš karto užgęsta. Tai šita diafragma už tai atsakinga, vėlgi du skirtumai, nu čia aišku daugiau negu du skirtumai, bet manas naudoja silikoninę diafragmą, kuri su laiku nuo temperatūrų, nuo ten tepalo ar kažko tai nelabai keičia savybių, nes kadangi tepalas eina čia per tas išorines angeles, atsidaro tada tas vožtuvas ir praleidžia tepalą, kad jisai galėtų eiti į šitą, nu reiškia išorinę filtro dalį ir visas per čia skverbtis į centrą. Ir iš centro tada jau eina per centrą į variklį. Kai tepalas čia eina, tai jinai atsidaro ir deformuojasi. Tai silikonas nelabai turi kažkokios tai tokios atminties, kaip jį laiko deformuotą, pavyzdžiui, ten važiuojam daug kilometrų. Ir jisai atgal atšoka, atgal tiesiog. Tai, nu, taip sakant, geras materialas panaudotas tai funkcijai. Čia yra guma. Vienas dalykas, tai guma, jinai turi atminties tokį kaip požymį. Ja, vat aš palaikiau prispaudęs. Taigi atleidžiu ir jinai net neatsileidžia iki galo ir taip išpolėtų. Tai čia tik trumpą laiką palaikiau, temperatūra nebuvo aukšta ir čia yra nauja gumelė. Tai ir jau čia matosi tas efektas. O su silikonu, tai jisai žymiai mažiau turi tą atminties efektą. Galima sakyti, kad nu net neturi. Tuo prasme nėra ką lyginti. Tai dėl šitos priežasties guminiai vožtuvai yra žymiai prastesnis sprendimas. Nes jis reiškia, nu tiesiog nuo gyvenimo deformuojasi ir kaip vėliau matysim ant naudotų filtrų, matosi, kad ten, kur buvęs guminis vožtuvas, jisai visiškai atsidaręs taip ir likęs, nes tiesiog ta temperatūra, karštis ir pastovus tepalų srautas jį laikė atidaryta ir jis taip ir prisiminė tą padėtį atidaryto prastas dizainas vožtuvo. Toliau dar sandarumas, kuris irgi yra susijęs su šito atbulinio vožtuvo sandarumu, tai yra tarp šito korpuso, kur yra sriegis, ir šito, kur dedasi tarpinė, kur užsivalcuoja ant pačio korpuso. Tai reiškia, šitie kraštai užsivalcuoja ant šito pačio korpuso aplinkui. Tai aišku, čia yra sandarinimas į patį korpusą, kad būtų sandaru, nebėgtų lauk tepalas, bet dar, va, pavyzdžiui, ant mano yra sandarinimas ir tarp šitų dviejų korpusų gumelį, kad čia negalėtų tepalas prasiskverbti ir išeiti, čia reiškia, nu, kad kaip gautųsi atbulinis vožtuvas normaliai neveikiantis. Tai čia yra gumelė, sandaru, užvalcuota ir viskas čia tvarko. Pas šitą nesimato jokio sandarinimo, nei gumelės, nei čia ko, čia aišku yra pats surekstas jisai kitaip, yra privirinti taškais, bet jokio sandarinimo čia nėra. Ir kažkiek tais praleidžia pro šitą vien tik tai kraštą. Tai nors ir būtų idealus šitas vožtuvas, puikiai jisai veiktų į materialas viskas zeba, bet vis tiek kažkokia dalis per kažkiek laiko po lėto praeina tepalas ir aplink tą vožtuvą reiškia ir sugrįžtų jis atgal į karterį. Labai lėtai, bet vis tiek dalykas, į kurį galima atsižvelgti ir vat geras filteras yra padaręs sprendimą. Dar yra koks faktas, tai kad per šitą sriegį vien gali sugrįžti tepalas irgi
nes sriegis nėra taip jau kad sandarus iki pat galo, tai bet kokiu atveju su bet kokiu filtru minimaliai tepalas vis tiek sugrįžta ir už taip po kokio mėnesio neišvengiamai vis tiek bus išbėgęs tas tepalas ir bent jau kažkokia dalis jo. Taigi šitas visas savybės, kurias dabar čia parodžiau, mes apžvelgsim visų filtrų iš eilės, nuo pačio pigiausio iki pačio brangiausio ir pažiūrėsim kaip kas ką gamina, iš ko, kokie skirtingų gamintojų filtrai yra iš tikrųjų identiškai tokie patys. Žodžiu, einam prie pačio pigiausio. Bugus. Vizualiai kokybė šiek tiek klaustukinė, nes medijos darinimo mažoka panaudota. Viršlygio voštuvas plasmasinis, silpnas. Atbulinis voštuvas guminis. Sriegio korpuso sandarinimo nėra. Japan Parts. Medijos sandarinimo mažokai, klaustukinė kokybė. Viršlygio voštuvas normalus, plasmasinis. Atbulinis voštuvas guminis. Sriegio korpuso sandarinimo nėra. Pastebėjimas, Ašika ir Japan Parts panašu, kad ten pat gaminami yra. Nors ir šitie modeliai skiriasi konstrukcija, bet principė kokybė ir panaudotų materialų panašu, kad yra tas pats. Hard. Medijos sandariklio vietomis mažoka panaudota. Virslygio voštuvas metalinis su gumele. Stiprus. Atbulinis voštuvas guminis. Sriegio korpusas su sandarikliu. Pastebėjimas, filtras Hard, Meile ir Denkerman yra identiški. Paėmiau kito modelio Hard filtrą dar patvirtinimui, bet jo yra dizainas jau visai kitoks padarytas ir jo nelabai išeina pasitikėti. Ašika. Klaustukinis kiekis medijos sandarinimo. Viršlygio voštuvas silpnas, plasmasinis. Medijos plotas žymiai mažesnis dėl unikalaus dizaino. Atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpusas nesandarus. Kamoka. Medija užsandarinta tvarkingai. Viršlygio voštuvas normalus, plasmasinis. Atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpuso sandarinimo nėra. Kamoka yra lygiai tas pats kas Comline, Sofima ir Champion. Sofima tas pats kas Kamoka, tik tai panaudota kita medijos medžiaga ir sriegio korpusas yra užsandarintas. Comline lygiai tas pats kas Kamoka, Champion lygiai tas pats kas Kamoka, Febi atbulinis voštuvas silpnas, plasmasinis. Medijos sandarinimui hermetiko nebaisiai daug panaudota. Atbulinis voštuvas silikoninis, sriegio korpusas užsandarintas. Febi, Svagas ir Blueprintas yra lygiai tas pats. Vix, Lenkijai pagamintas filtras. Elementas vizualiai kokybiškas. Viršlygio voštuvas normalus su gumele. Atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpusas užsandarintas. Vix, Puro, Hengst, Magneti Marelli, Filtron ir Fat Hartas yra pagaminti ten pat. Lenkiški filtrai. M-Filter. Filtravimo medijos plotas truputėlį mažesnis negu standartiškai. Vizualiai surinkimo kokybė tvarkingai atrodo. Virslygio voštuvas su gumele. Silpnas. Atbulinis voštuvas guminis. Sriegio korpusas užsandarintas. Bosch. Vizualiai surinkimo kokybė gera. Viršlygio voštuvas metalinis, be gumelės, normalus. Atbulinis voštuvas silikoninis. Sriegio korpusas nesandarus. Bošas 221. Lygiai tas pats kaip ir 028. Skiriasi tik tai medijos tipas. South Africa surinkti Bošo filtrai yra skirtingų kokybių. Vieni su sandariais, kiti su nesandariais voštuvais. Ir matosi kaip vieni pažeisti, kiti nepažeisti. Labai skirtingai ir nuo to priklauso atbulinio voštuvo sandarumas. Bosch filtras pagamintas Prancūzijoje yra visiškai kitoks. Pats medijos tipas visai kitoks. Surinkimo kokybė gera, atbulinis voštuvas veikia. Atbulinis voštuvas silikoninis, bet iš kitokio silikono ir kitokio tipo voštuvas. Sriegio korpusas sandarus. Blueprint identiškas kaip Febi. Puro. Šiek tiek kitokio modelio, bet šiaip identiškas kaip Hengst, Magneti Marelli, Vix lenkiškas, Filtron ir Fed Hartas. Atbulinis voštuvas stiprus,
guminis elemento dydis mažesnis negu galėtų būti, vizualiai kokybė gera, atbulinis vožtuvas guminis, sriegio korpusas sandarus, nišiai borų, vizualiai kokybė nebloga, prislėgio vožtuvas guminis, atbulinis vožtuvas guminis, sriegio korpusas nesandarus, Valeo Tunise pagaminta, vizualiai kokybė gera, prislėgio vožtuvas stiprus, unikalaus dizaino, atbulinis vožtuvas guminis, sriegio nesandarus, Meta Endoria pagaminta PR.C, ir ką tai reikštų, filtravimo elemento dydis mažesnis nei turėtų būti, elemento surinkimas klaustukinis, virslygio voštuvas metalinis, begumelis stiprus, atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpusas nesandarus, Hengst identiškai kaip VIX, Filtron identiškai kaip VIX, Magneti Marelli identiškai kaip VIX'as europinis, Magle Knecht surinkimo kokybė vizualiai gera, virslygio voštuvas silpnas, metalinis begumelis, atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpusas nesandarus, Smeilė identiškas kaip Denkerman ir Hart, Man Filter vizualiai labai kokybiškas, virslygio voštuvas su gumele normalus, atbulinis voštuvas silikoninis, sriegio korpusas užsandarintas su gumele, VIX Mexico elemento dydis mažesnis nei norėtųsi, surinkimas vizualiai kokybiškas, unikalus virslygio voštuvo dizainas, bet dėl jo sumažėjo filtravimo plotas, atbulinis voštuvas silikoninis, sriegio korpusas nesandarus, Pure Flux virslygio voštuvas metalinis stiprus be gumelis, atbulinis voštuvas guminis, unikalus atbulinio voštuvo dizainas, sriegio korpusas sandarus, KN Performance filtravimo elementas mažesnis negu norėtųsi, tiek diametru, tiek aukščiu, virslygio voštuvas normalus, unikalus dizainas be gumelių, atbulinis voštuvas silikoninis, sriegio korpusas sandarus, didesnių filtrų serija, kaip kontrolė būtų Bosch filtras, Bremsi filtravimo elementas vizualiai kokybiškas, virslygio voštuvas silpnas, guminis, atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpusas nesandarus, Verteilė filtravimo elementas žymiai mažesnis nei turėtų būti, virslygio voštuvas plastmasinis, normalus, atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpusas nesandarus, Blueprint šitas būtent be virslygio voštuvo, atbulinis voštuvas silikoninis, sriegio korpusas nesandarus, Denkerman lygiai tas pats kas Meilė ir Hart, ACM Filters Kavo Parts atbulinis voštuvas su gumele stiprus, kokybė vizualiai gera, atbulinis voštuvas silikoninis, sriegio korpusas nesandarus, Bosch kokybė viskas tas pats kaip ir praeitų, Meilė šiek tiek sumažintas elementas, identiškas kaip ir Denkerman, skiriasi tik tais sriegio korpusas, kuris yra nesandarus, Donaldson elemento kokybė gera, virslygio voštuvas stiprus, bet labai mažas pralaidumas, atbulinis voštuvas silikoninis, sriegio korpusas nesandarus, Sierra elemento kokybė vizualiai gera, virslygio voštuvas silpnas, metalinis begumelis, atbulinis voštuvas guminis, tiek nieko, negavau filtro kažkokio standartinio dydžio, tai tiesiog atbulinis voštuvas su gumele normalus, kokybė vizualiai gera, atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpusas nesandarus, Hartos sriegio korpusas irgi nesandarus, Hart Feto, Boschas Fetas standartinis Boscho braižas, Kolben Schmitz indėklų gamintojas, virslygio voštuvas stiprus, plastmasinis, begumelis, čia tas pats, atbulinis voštuvas guminis, sriegio korpusas nesandarus, jie gamina indėklus ir originaliai mašinom ir šiaip žodžiu, tai vienas geriausių gamintojų indėklų skaitosi, bet kadangi jie gamina indėklus, o filtrų jie nelabai specializuojasi, tai man labai įtarimas kyla tokiom firmom, kur gera firma, bet gamina tą, ką jie negamina arba ko jie nepagarsėja. Kadangi nebuvo nieko panašaus kaip Toyota, tai to filtro čia iš tų standartinių dydžių dviejų didesnių ir mažesnių,
tai paėmėm tiesiog du random filtrus. Čia man atrodo yra arenuko kažkokio filtras, kuris matosi, ta prasme, ant kiek yra tepalo filtras mažiukas ir nežinau, kaip tos mašinos gyvena su tokius filčiukais. Čia turime pavyzduką filtrono filtro atidirbusio ir kaip matom, kai yra guminis atbulinis voštuvas, kaip jisai deformuojasi ir nustoja veikti. Kaip turėtų įsimatyti, voštuvas visiškai neprisiglaudžia prie to sriegio korpuso ir yra atvėpęs. Matosi, kaip ta gumelė deformavusis ir tiesiog dirbant varikliui jinai atsidarius visada būna, o užgesinus tiesiog liko atsidarius ir taip jinai gyvena nieko neveikdama, jokios prasmės neturėdama. Čia turiu irgi seną naudotą filtrą kažkokį, tai pigesnės kažkokios firmos buvo įdėtas. Kažkokia čia AVS ten, žodžiu. Esmė tame, kad nors ir atrodytų, nu, kaip ir visos čia tos kapsulės tvarkingos, kokybiškos, čia taip pat jos atrodo ir viskas čia su jom kaip ir gerai, čia tik kad atbulinis voštuvas atrodo skiriasi. Bet, vat, pavyzdžiui, čia tiesiog yra atšokus medija nuo filtro ir jisai pusė gyvenimo jau nieko nedarė, tai tiesiog čia pusė buvo atšokę, pusė aš dabar atlupau, bet esmė, kad tiesiog tepalas jau pro šoną ir nieko nefiltravo tas filtras. Pačio elemento kokybė irgi yra labai svarbu ir jeigu nepadaro atbulinio voštuvo normaliai nesugeba, tai yra daug šansų, kad ir elemento nepadarys normaliai. Arba jeigu per mažai klijų yra panaudota, kad jisai pradės praleist, atšoks ir panašiai, nes dirbant filtru jisai šiek tiek deformuojasi, čia dar prastoki pavyzdžiai yra, bet esmė, kad čia ne vien tik tai dėl tų voštuvų aš čia testuoju juos, tiesiog kai yra tie voštuvai, tai galima matyti, su kokiu požiūriu gamintojas gamino tą filtrą, ar kad belė, ar kad jisai atliktų pilnai savo funkciją. Kaip pavyzdys būtų Bosch'o filtras, pavyzdžiui. Jisai naudoja visas medžiagas geriausias, ta prasme, viskas būtų puiku, idealus filtras, aš manau. Bet va tiesiog neužsandarino korpuso ir kažkur sufeilino su to atbuliniu voštuvu, nes jisai praleidžia tepalą atgal. Arba, pavyzdžiui, surinkimo kokybė, vienas su tokiais, kitas su tokiais, kitas su užlenktais napukais. Gal ta filtravimo medija ir gerai yra panaudota. Vis tiek aš jau dabar nedėsiu Bosch'o. Nes man nepatinka, kai reikia kiekvieną kartą variklį užpumpuoti ir vargti ten jam be tepalo tas kelias sekundės. Nors ir grandiozinio destruction'o variklio ten niekad taip nepasidarys dėl tokio dalyko, bet tai tikrai trumpina variklio gyvenimą ir šiaip, kodėl dalykas turi neveikti, jeigu jisai turi veikti. Sekantis testo etapas, filtravimo medžiagos plotas ir storis. Tai tiesiog skerdžiam visus filtrus iš eilės ir matuojam, kiek čia juosto ploto yra. Reiškia ilgį, dauginam iš pločio ir dauginam du kartus, nes aš čia matau perlenkto ilgį. Ir viskas suvedam į lentelę. Čia dar matosi palyginimas dviejų filtrų su mažiausia medija ir didžiausia. Taip pat išskirščiau į tris lenteles, S dydžio kaip Starlet originalus, L dydžio kur didesni kaip dabar Starlet dedu, ir dar paėmiau protestuot kelis E30 varikliui. Išpjausčius tą mediją, tai ką mes čia žodžiu visokų dalykų pasižiūrėjom, kaip čia atrodo ta centrinis tas reikalas, čia jis turi praleisti apalą į variklį per šitą žodžių angelės ir aišku nuo jo diametro priklauso realiai kiek to materialo išsizigzaginti gali, ta prasme ar mažiukais zigzagiukais ar dideliais. Tai kaip pavyzdys, va pavyzdžiui Febis turi labai nemažai materialo privyniota ir M-filter turi labai mažai materialo privyniota. Diametras yra žymiai mažesnis negu M-filtro. M-filtro didelis ir tiesiog nėra kur pririzgaliuoti materialų. Tai tiesiog inžinerinis feilas, galima sakyti, tokioj vietoj, nes čia tas diametras viduje nieko neįtakoja filtrui, ta prasme, kažkokiam pralaidumui, nes šita anga vis tiek yra mažesnė ir čia nereikia jos tokios didelės. M-filtr kaip ir buvo normalus filtras iki šitos vietos, bet čia tai toks feilas, gal sakyčiau. Visa kita, tai visos panašios tos kapsulės praeinančios angos, na, aišku, tų, kur gamina ten pat, tai jos yra vienodos, pavyzdžiui, Vixas, lygiai tas pats yra su Hengstu filtronu ir taip toliau čia. Ir
lygiai tas pats su kitais. Bošo yra šiek tiek kitokios tos angelės, tokios atrodo nebaisiai pralaidžios, bet žymiai daugiau čia tų skilučių, tai manau, čia tikrai problemos tuo nėra. Čia dar kaip kontrolinį dalyką, tai paėmiau Bošo filtrą, nu tiksliau du identiškus filtrus, vieno ilgį įsimatau ten tą plotą, šito irgi kito, nu to prasme identiško, tik tai kad šitas su tepalo nebuvo suteptas. Ir yra identiškai toks pat kiekis medijos. Tai aišku, čia pas Bošo yra, kad jie, aiškia, visuose deda vienodai, bet pas kitus neaišku kaip, nes buvo skirtumų nemažai tarp filtrono, hengsto, pagrindė filtronas ir hengstas labai skiriasi, tiek panaudota medija ir tiek kiekių jos, bet visa kita tik tai medija skiriasi realiai. Neaišku, ar čia yra tiesiog kažkokia gavo siuntą tos medijos, jie vieną, jinai pasibaigė ir tada kitą pirko. Ar jie iš tikrųjų ten, vat, hengstas labiau kažką nori padaryti taip, o filtronas kitaip. Nes hengsto žymiai daugiau medijos, bet jinai plonesnė, filtrono mažiau medijos, bet jinai storesnė ir turėtų filtruoti geriau. Dėl medijos klausimo ir tas viskas ten su jais gerai realiai. Tai principe dienos pabaigoje iš esmės tokie patys tie filtrai vis tiek. Išsitaškim dar kelis mažus filtrus. Tai čia Bošas tiesiog starlėti buvo įmetęs apkatkę, dariau, tiesiog po indikų keitimų ten tokia apkatkė, bet žodžiu, tai pažiūrėjau, ką čia sunešė, tai iš esmės metalų nelabai matosi, tik tai va visokie juodi šudukai, hermetiko, kur ten gramdėsi, viskas valėsi, nors ir viską aš ten stengiausi, kiek įmanoma išvalyti, bet, aišku, kažkiek tai lieka, visi suvažiavo jie čia. Aišku, labai gerai, kad jie čia suvažiavo, o ne po variklį važinėjo toliau. Pralaidumą testavom, tai ne kažką pasikeitė, bet čia matosi, kad nieko baisaus ir netnešė, už tai nepasikeitė. Toliau turim hengsto filtrą naudotą ir tokį patį naują. Tai matom vėlgi tą diafragmą guminį, kaip jinai deformavosi per laiką nuo kaitros ir tiesiog prisiminė poziciją, kaip atsidarius likus. Puikiausias pavyzdys. Reiškia, jeigu pasiimame tą gumelę, čia įdedam. Kur buvo kolinai nauja, tai buvo šitaip, reiškia, yra tos amortizacijos, ta prasme, kai jinai prisispaudžia, tai jau sandarinasi, o ši čia tiesiog prisispaudžia, bet jinai yra atvėpus ir jeigu mes pabandom čia spustil tą kraščiuką, matom, kad jisai yra, neprisispaudęs, žodžiu, nesandarus voštus, štai kad guminis ir guma lieva ir žodžiu. Dar vienas tik tai įrodymas, kad nieko gero. O šiaip pralaidumas, čia esmė, kad matosi nebuvo žiauriai baisiai ten uždėlstas pakeist. Tai esmė, kad laiku keičiant, vis tiek, jeigu guminis voštuvas, jisai praranda tas savybės ir nelaiko. Šitas būtent Bošo, kurį mečiau į starletą, tai buvo geras voštuvas atbulinis, tai po to, kai išėmiau irgi žiūrėjau, irgi geras buvo. Esmė, kad su Bošais tai vienas geras, kitas blogas, kaip ir sakiau. Čia vat atrodo gražiai viskas padaryta, tai jisai ir sandarus buvo. Nėra ką norėt, kai pagamintas jisai kažkur tai Afrikoje ten. Kontrolės neišeina turbūt normaliai sukontroliuoti kokybės. Sunku žodžius ta kokybė šiais laikais. Tai manos kol kas dar laiko kardano normaliai. Turime kelis tepalo filtrus E30 varikliui, mano kaip eina M20. Ir paėmėm kelis gamintus, tai va paėmėm originalą, ben buvo tiesiai iš krastos. Tada maglę, nes kelis variantus maglį meta. OC49, OC47 ir dar gavau ir kitur pagamintą tuo pačiu kodu. Šitie 4947 pagaminti Austrija, o šitas, kur biškai didesnis šriftas, tai yra Kinija. Ir skiriasi ir atbulinis voštovas ir pagaminimas šiek tiek panaudoti komponentai. Tai išsipjovę tiksliau sužinosim. Toliau turim maną, senas naudotas filtras. Naują tokį patį irgi testavau tik tai pralaidumą. Neardžiau, nes tiesiog tas pats bus kaip ir šitas. Tai tiesiog išsaugosim vieną filtrą. Na ir paėmėm dar lievaką Techneco. Paėmus originalą BMW filtrą. Virslygio vožtuvėlis yra guminis, stiprus. Viskas čia žodžiu kokybiškai sureksta yra. Čia beje yra atbulinis voštuvas ne čia stovi kaip diafragma, o kaip čia ant šito pavyzdžiui, bet jis yra viduje pačiam filtre, va ten matosi tokie įdomūs viduriai. Toliau imant maglės dvi, kur Austrijoje pagamintos, jos atrodo labai panašiai kaip ir originalas. Šitas va korpusas, ten viduje tas atbulinis voštuvas, spiruoklės šitos iš apačios prispaudimo irgi atrodo identiškai šitas dangtelis. Pats korpusas irgi, bet pažiūrėjus į mediją, jinai yra naudojama kitokia. Ir atbulinis voštuvas. Maglės yra plasmasinis,
O čia yra su gumelė. Nors ir pati apačia, tas korpuso apačia, yra kaip ir tokia pati, tiesiog magliai biškiai atpigino reikalą. O BMW's matyt, ten pat greičiausiai pagamintas filtras yra, bet BMW's sakė, mums reikia, kad atitiktų tokius dalykus. Tai kaip ir tas pats, bet finalė ne tas pats. 4.9 ir 4.7 Austrijai pagaminti yra identiški. 4.7 Kinijai pagamintas irgi skiriasi visa konstrukcija, visai kitoks filtras. Tai jisai turi dar vieną atbulinį voštuvą, tokį standartinį kaip ant Starleto. Ir papildomai dar viduj atbulinį voštuvą kaip ir šitį. Tai šitas reiškia turi du. Bet diafragma guminė, tai nieko stebuklingo. Virslėgio voštuvas plasmasinis, tik tai plasmasiai juoda panaudota. Čia irgi skiriasi spiroklytė ir sriegis. Ne vienas korpusas šitų nėra sandarus, galbūt dėl to, kad viduje yra atbulinis voštuvas ir nėra prasmės, nežinau. Ant mano dar yra iš viršaus čia tokia gumelė sandarinimu, kad sandarintus įsiregi korpusą. Taip pat virslėgio voštuvas guminis yra, medija nors ir senas čia gaidys yra, bet jis visiškai nesukeitėjus. Aišku, ant pralaidumo matėm, kad jisai žymiai nusileido už tai, kad yra visokio brudo čia pritraukta per gyvenimą. Na ir turim paskutinį į Techneco. Virslygio voštuvas guminis, dvigubas atbulinis voštuvas, šičia guminis panaudotas. Na ir 3-2-1, einam prie detalesnės apžiūros šitų atbulinių voštuvų. Tai BMW originalas voštuvėlis, čia yra guminis tas atbulinis. Ir reiškia, čia yra viengubas voštuvas, nes čia nėra, tik tai šičia ir jisai su gumelė. Maglė Australija, tai identiškas variantas, gumelė, toks pat voštuvas. Ta pati realiai detalė. Tai ir 4.9 ir 4.7. Realiai skirtumų neradau jokių. Tada malė Kinijoje pagamintas. Atbulinis voštuvėlis šitas yra plasmasinis. Kas yra labai prastas dalykas, prastas sprendimas. Smėga, kad šitas filtras feilino, už tai, kad nei šitas nėra baisiai sandarus, nei šitas biškį nuvylė. Toliau man filtras. Guminis čia tas atbulinis voštuvėlis yra viengubas, bet viskas su juo gerai. Tiek nieko. Sakyčiau, nustebino šiek tiek guminis voštuvėlis, plus dar šitas, kuris kažkiek gal veikia kartais. Visgi tiek neko padarė į lemtingą klaidą. Čia per vidurį, kaip matosi, hermetikas nieko nesandarino. Tai reiškia, kad gali apeiti tepalas nefiltruotas per tą kantelį neusandarint. Žodžiu, failas. Čia taigi matosi visų šerdys vienodos yra, nu, čia kaip ir sakiau. Faktas, kad bus pagaminta ten pat ir BMW originalas ir Maglė Australija. Bet Kinijoje visai kitas dalykas. Labai trumpas apibūdinimas, kaip čia naudotis šitą lentelę. Tai tiesiog čia atsiverčia šitas langas. Čia yra surašyta žodžiu visi parametrai mano testų. Ir galima čia pasirinkti pagal ką rūšiuot. Pavyzdžiui, mes norim sužinot, kurio filtro yra didžiausias medijos plotas. Pažiūrim čia, paspaudžiam rodiklėlę. Tai reiškia apačioje čia gaunasi didžiausias. Ir mes norim S filtro didžiausią plotą sužinot. Tai žiūrim, kuris pirmas yra su S raidele. Yra hengstas. Na ir lygiai taip pat galima susirūšiuoti pagal bet kokį kriterijų. Raudonai reiškia pažymėta, kur man labai nepatiko dalykas. Oranžinė spalva, kur ne, galima naudoti, bet aš nenaudočiau. Žalia, kur yra labai gerai. Ir čia mano galutinis yra nuosprendis, ar aš jo neimčiau už dyką, ar galima naudoti, ar rekomenduoju. Ir dar čia komentarai pastebėjimai iš mano pusės. Kaip skiriasi metalai? Šitas daug sunkiau orgus. Man kerpas. Gal labiau buvo orgų rankose to. Gal? Pirmus penkis taip lengvai išardžiau. Kuo toliau, tuo kažkokis stiprus filtrai čia prasidėjo.